Sveiki visi, čia laidų vedėjas. Pirmas dalykas, prieš pradedant visą video, norėčiau padėkoti visiems, kurie subscribinat, laikinat mūsų video, komentuojate, esate labai aktyvus, aš labai esu dėkingas dėl to. Ir taip, mes nepamiršome, 1000 subscriberių proga bus streamas ir jį darysime turbūt per YouTube'ą, tai prašau pakentiekite, viskas bus. Ir ką, šokam tiesiai į video. Šiandien turime vieną pirmųjų 4K 240 Hz monitorių iš Gigabyte'o, tai būtų FO32U2, ne P variantas. Tai, nežinau ar pastebėt, bet čia yra brightnessas ant 60%, ne, 65%. Ir jis vis tiek atrodo nuostabiai. Tai galbūt šokam prie dizaino. Yra pora pagrindinių dalykų, dėl kurių man šis monitorius tiesiog be galo patinka. Tai yra maži rėmeliai. Čia dabar nekreipkit dėmesio, bet čia šiek tiek aišku matosi skirtumas, nes čia yra custom tipo wallpaperis, bet šiaip rėmeliai yra labai maži, kas man labai patinka, ir jeigu tu, sakykime, prijungtume antrą monitorių, tai būtų vientisai žiūrint, būtų tiesiog labai malonu akiai, tai man tas labai patinka. Palyginus su tom, ką aš turiu, tai čia yra diena ir naktis, tai dizainas yra tiesiog pats tas. Pati kokybė monitoriaus, ypač stovo, tai yra tikrai nebloga. Kiek suprantu, yra iš metalo. Kelias irgi neprastai. Tiek žemyn, tiek į apačią. Kitas labai fainas dalykas yra prijungimas pačio ekrano prie stovo. Tai jis yra labai paprastas. Realiai išėmimas labai irgi paprastas, vienu mygtuku. Ir prašom, nusiema monitorius, taip paprastai. Tai tas man labai irgi patinka, tas vadinamas, nu, tūlės uždėjimas. Ir užsidavė iš karto atgal taip pat. Labai patogiai. Tas pats yra ir prie tuose modeliuose. Kiek aš prisimenu, gal nebūtent šito, bet tą, kurį turime LG monitorių, 27 inčių 1440p, irgi tą patį turi funkciją, kas yra labai fainai, nes nieko nereikia prisukti, tik tada, jeigu uždedinėjai ant rankos patį monitorį. Tada jau reikia vat, įrankį, bet šituo atveju, jeigu tiesiog naudoji pačio monitoriaus stovą, viskas yra labai paprasta. Tas man labai labai patinka. Kitas dalykas, man atrodo, jeigu aš neklystu, jis turėtų pasiverst pilnai 90 laipsnių. Įsivaizduokite, jeigu turėtų tokį antrą monitorių. Geras. Tai reiškia, jis turi labai... Jis atlieka, stovas atlieka pilnai savo funkciją. Galima biškį atsukti atgal, patį galą pamatyti. Kas man labai patinka iš dizaino pusės, kad, sakyčiau, yra pakankamai minimalistinis. Tik tai, kad tas Aurus yra pavadinimas. Nieko tokio įmantraus, viskas yra paprastai. Čia dar vienas labai yra įdomus aspektas, čia parašyta Aorus Design Lab. Taip, o dabar galime prieiti prie jungčių. Turime USB, turime USB-B, kuris jungtųsi į šitą, į kompiuterį, kad išnaudoti ir kad galim kažką prisijungti. Tai jeigu neužtenka, visada bus po ranka. Tada yra Type-C, šitas Type-C palaiko iki 18 W, tai dėja kompiuterio nelabai gausis pasikraut, bet manau telefoną galėtų. Tai čia vienas variantas, aišku, ausiniam, mikrofonui ir jo, yra šito monitoriaus antras variantas, šiek tiek brangesnis, jeigu aš neklystu, tarp 100-200 metodo eurų skirtumas tarp jų būtų, manau, kažkas tokio. Jis turi Type-C be 65 W pakrovimą, tai jeigu naudojate laptopą, yra puikus variantas. Kita jungtis būtų DisplayPort. Tam geresniam variante būtų F032U2P, tai tas turėtų DisplayPort 2.1 ir 1.4, kaip ir visose kitose monitoriuose. Šitas dėja neturi, bet jo nelabai reikia, todėl kad, jeigu tai pagalvojas, nei viena vaizdo plokštė dabar, kur yra rinkoje, neturi palaikančio normalį 2.1 DisplayPorto. Tai tą ekraną nusipirkus, tu tiesiog investuoji į ateitį, kai ateinančios vaizdo plokštų kartos, tą DisplayPortą jau palaikys į galą. Tai čia tik tai tas. Bet šis variantas turi tiesiog paprastą DisplayPortą.
du HDMI ir viskas. Ai, dar kitas skirtumas tarp to modelio, tai kad tu gali būtent tą modelį daisy chaininti su kitais monitoriais. Kad jeigu tu juos du nusipirki, tu juos gali sujungti tarpusavį, tik tai vienas laidas eitų į kompiuterį. Bet tas irgi visai cool. Bet kas realiai iš tikrųjų naudotų du tokius monitorius realybėj, nes jų kaina, iš karto pasakau, jų kaina Lietuvoj būtų apie 1.5, 1.6. Tai ekranas yra tikrai nepigus, bet tu moki už premium klasės monitorių. Ok, pačią panelę, tai yra QD OLED. Kokie yra, sakykime, privalumai turint būtent OLED'ą, tai kad response time'as yra tiesiog instant. Ant popieriaus yra 0,03 milisekundės, bet realiai, nu, turbūt 3 net milisekundžių turbūt Hebra net negali pastebėti skirtumo, tai čia yra tiesiog instant. Kaip matėt, pradžioj, to jungsiu irgi, tai vaizdas tiesiog yra fantastiškas, nes 4K monitoriai yra realiai aukščiausia, ką galima realiai gauti, kas būtų fiziškai, žinau, žiūrint, didžiausias skirtumas, sakykime, nuo 1440p ir Full HD. Viskas nuo 4K viršų yra tiesiog nonsens. Kitas dalykas, kas man labai patinka, kad tu šitą monitorį realiai gali naudoti ir darbui, ir gamingui, viską pilnai, nes prieiti modeliai OLED'o, būtent WOLED, ypač turėjo tą problemą su skaitimu, su raidėm. Nes atrodo to, kad raidės gaustina, arba tiesiog jas susilieja akyse ir tas labai yra matėsi. Tai su šito OLED'u, realiai kaip antra versija, tą jie sprendė. Ir aš labai džiaugiuosi dėl to, tai thumbs up, gigabaitai, esi maladėts. Ir aišku, kas yra labai krūtai, kad visos kitos kompanijos, tokios kaip Asus, MSI, man atrodo Dell'as, tai būtų Alienware, irgi išleido tokius pat modelius, tie patys speksai, vienintelis skirtumas tai būtų dizainas. Tai turit iš ko pasirinkti, tas yra labai gerai, ir plus kitas pliusas tame, kad šiaip OLED'ų monitorių kainos nėra žymiai nukritusios. Tai anksčiau, pavyzdžiui, LG, šitas būtent monitorius, galbūt parodysim, tai tas būtent LG monitorius, jis, kai tik tai išėjo, kainavo apie 1000-1100. Dabar lygiai toks pat, 240 Hz, net 360 Hz jau kainuoja 800-700 eurų. Kas yra amazing. Aiškas, po truputį OLED'o kainos vis jau krenta ir jau labiau yra prieinamos visiems. Tai va, dar porą metų ir bet koks mirtingasis galės pasidžiaugti OLED'o grožybėm. O, geras, motininė susidraugavo su šituo, su monitorium. Ir tu dabar gali keisti RGB. Jo, tipo, tas RGB, kuris, nu to, yra čia gale, kurio tu niekada gyvenime nepamatysi, jis dabar, aš supratau, dabar motininė pamatė ekraną tiesiog, suprato, kad tipo, yo, log in. Tai monitoris tiesiog fantastiškai atrodo. Man asmeniškai 32 inšai yra šiek tiek galbūt per daug. Aš jau norėčiau 27 inšų, nes 200 cam hertz yra man, tiesiog yra kosmosas. Pas mane yra 144 hertz, du tokie monitoriai, bet kad irgi 4K, 200 cam yra tiesiog insane. 300 šiam, ypač tie modeliai, kur 1440p yra turbūt iš vis kosmosas. Kitas prikolas, jeigu aš dabar neklysiu, man atrodo, šitas daiktas turi... O šitas? Jo, ok, turi. Čia yra modas, kad persijungt į 24 inšus ir tu vis tiek toliau gali išnaudoti 240 Hz būtent pilną speksą. Tai jeigu tu esi e-sports mėgėjas ir tu, sakykime, turi šitą monitorių ir, nu, sakykime, ar galbūt tu nori įsigyti, tai tu gali switchinti tarp 32 inšų ir 24. Aišku, remeliai pasididina, bet tu turi tokią galimybę, kas yra žiauri cool. Ir gali įsijungti savo Valorantą, CS'ą ar LoL'ą ir taškytis tiesiog mažesniam ekrane. O dabar, ką labiausiai norėtųsi išsimėginti, tai HDR'ą, būtent šito monitorius. Tai nueinam į settings'us, enablinam HDR. Taip. Ai, žiauri krūtas dalykas. Turi integruotas kolonėlės.
jos nebus kaip kokie ten, nežinau, Logitech ten tos, kur surround system tipo turi, arba ten kokie, nežinau, NZXT kolonėlės, arba tiesiog šiaip kolonėlės, bet kodėlgi ne. Jeigu reikia ir, sakykime, tuo metu neturi kolonėlių arba ten ausinių ir dar kažką, tai tu, va, prašom, gali naudoti monitorius. Sakyčiau, jau geriau turėti, negu neturėti. Pakankamai garsiai. Spalvos tai žiauri gražiai atrodo. Nepalyginsi su tuo, kas pas mane stovi, IPS modeliai. Va būtent štai, kas sugeba OLED'as. 200 kHz, fully HDR. Žiauri gražu. Net wallpaper'į žiūrint visok yra fantastiška. Man labai patinka, spalvos labai gražios. Man labai patinka, kai būna tiesiog, kaip pasakyt, ryškis šviesa, tipo vivid toks labiau. O ne kaip būna, tipo tokios priblunkusios. Dėl to, pavyzdžiui, man patinka asmeniškas Samsungas, tiesiog dėl vaizdo, tai čia tiesiog man labai gražiai atrodo. Kitas dalykas, kas yra labai faina, tai kad tu gauni iš gamintojo 3 metus, jeigu neklystu, su OLED Care, tai jeigu bus koks nors burninas, tai jie tom pasirūpins, tas labai yra fainai, kad jie tą žino, bet aš manau, kad jeigu tu paleidi tokį vat, wallpaperį, tai pikseliai vis tada judės ir abejoju, kad turėsite burniną. Bet yra, matau, jeigu neklystu, nuėjus į settingsus, OLED Care, va. Parodo usage time, OLED Care Activating. Visada galima pažiūrėti usage time ir galima prižiūrėti, kad tikrai nebūtų jokių problemų su OLED. Jie tam pasirūpina. Žiauri nice. Gal kokį žaidimą praleisti? Wow. Visiškai kitaip atrodo. Pažiūrėkite, tas carbon fiber atrodo. Pažiūrėk, kaip matosi viskas. Kai gerai atrodo. Žiauriai gražiai. Jei, pavyzdžiui, galim nudžempinti į vietą, kur yra labai aukštai. Bet kaip smooth. Bet žiauriai smooth. Šita dabar yra maždaug apie 150 fps'ų. Ir daug labiau atrodo smooth, negu ant kito monitoriaus, kurį naudoju. Kaip gražiai atrodo. Ei, tu savo, taip smooth. Nors neneša dabar 200 cam fps'ų. Bet labai smooth atrodo. Realiai, Hebra, jums reikia šito monitoriaus. Realiai. Jeigu turite tam biudžetą ir norite kažko tikrai ypatingo, šitas monitoriaus yra jums. Jeigu būtent ne šitas, MSI jūs irgi turi 4K, 200 kHz, 0,03 ms atsakymo laikas. Tobula. Realiai yra tobula. Vienas šito monitoriaus pilnai, man to turėtų užtekti. Turbūt kokiam Warzone'ui ar dar kažkam. Mes to mes net Warzone'o nebandėm. O, gerai, dabar aš e-sports shit. Let's go. Žiauriai patogu. Jeigu ką, čia yra settingsai ant DLSS'o, ant ultra performance, man atrodo. Kad išgaut pilnai tuos FPS'us. Tai aišku, šiek tiek latency padidėja. Nu, esi shotgunais. Pabandykit su snaiperiais. Labai patogu. Gerai, pažiūrėjom, dabar switchinam atgal. Dabar biškai pasikeist. Vienintelis dalykas, ką rekomenduosiu su šito monitoriu, tai nenaudoti, jeigu galite, to integruoto kolonėlio. Jos nėra geriausios, tik iš bėdos padės. Tai ką, įsibandėm.
Call of Duty įsibandėm Forza, mano vieni iš mėgstamiausių žaidimų. Norėčiau pridurti, kad mes rengiam turnyrą. Būtent Modern Warfare 3 Free for All mačą, kur turi vienas nugalėtojas su savim pasiims namo 100 eurų kuponą iš mūsų kubels.lt parduotuvės. Ir kviečiu visus prisijungti, nes vietų yra kiekis tas ribotas, tai apačioje bus forma, kurią galėsite užpildyti ir prisigistuoti prie turnyro. Ir jo, jeigu patiko jums šitas video, dėkite laiką, parašykite komentaruose, kokius naudojate rezoliuciją, būtent ekranus, ar ten Full HD, ar 1440p, ar 4K, būtų įdomu sužinoti. Ir jo, ar jums patiko šitas monitorius. Ir kitas dalykas, mes šitą monitorių turime pas mus parduotuvėje, taip pat ir 1440p variantą, ir taip pat MSI su irgi 4K ir 1440p, lygiai tokie patys speksai, irgi OLED'ai, tik tiesiog dizainas skiriasi. Tai jeigu jums irgi, jeigu jūs domina toks monitorius, tai apačioje irgi bus linkas į mūsų parduotuvę. Ir jo, jei patiko, dėkite laiką ir subscribe'inkite šitą kanalą, nes daug įdomaus kontento esam paruošę jums. Tai va, ačiū jums labai, kad žiūrėjote ir susitiksime kitą kartą. Ate, chebryte.